Taigi, sveiki visi mes ir šiandieną mes žinom, kad vėl esam prie projekto Edvis žaidžia Fun Knapus ir pastarį kartą mėme pas numeris 1 ir jo, jeigu laimėtis pasirašė, kas padarė mepą, žinom, kad pateko į laimėtų rentelę ir jo, mes dabar žinom, kad esam per 2 mepų ir čia rašo sveikas Edvis, nu labas. Žemėlapis pradėtas kurti 2008-16, tai daugiau nei prieš mėnesį, o pabaigtas kurti 8-16. Ir negrįžtų, kad aš pastarį kartą mepų siunčiausi gal 20 dieną, nu 8 mėnesio 20 dieną, ir čia yra mano paskutiniai 2 mepai, tai šiandieną, kai filmuoju, aš jau eisiu siūstis naujesnius mepus ir po to tikriausiai vėl nesiūsiu mėnesį laiko, kol sužaisiu visus tuos. Na, bet gerai, paskaityk, tuomet lipk. Informacija. Žemėlapis sukūrė Gamer Bros L2. Taisyklės. Gerai praleisti laiką žaisti ant easy režimo, nenaudoti game mode pirmą, nebent bus per sunku. Tai reiškia, aš galiu, jeigu bus per sunku. Ir... išjungta. Nustatymai pradėti... ką? Ką? Man atrodo, man reikėjo išlipti vieną kartą tik tai. Aš užlipau 2 kartus, sebra. Aš gausiu 2 komplektus visko. Man atrodo, man reikėjo užlipti tik vieną kartą. Čia bras, baiginau mepą. Vieną 2 kartus išteleportuos. Gerai, subuginu mevą biškį, bet nieko. Turim porą komplektų. Stuff. Turim 2 stegus mėsos. Turim 2 torčius. Padariau biškį, gal negerai, bet tokia šyra. Gerai, nepavinta niekaip. Ir ką mes turim? Be pluginų nesugebėjau sukurti hologramų. Juoda labai sunku. Raudona sunku. Geltona normalu. Žalia lengva. Čia gal buvo patogiau skaityti. Žalia, geltona, raudona, juoda. Gerai, taip suprantama bus. Bet čia yra parkour mapas ir wow, čia yra dar žemėlapis apačioj. Aš galvoju, kad čia bus voidas. Ir fancy. Žinot, kaip supratau, čia yra tiesiog parkour mapas. Absoliučiai daugiau nieko įspūdingo ir yra ženklas. Matosi spawnas. Oh my gosh. Be sprinto. Gerai, nesprint. Tai čia 3 blokų jumpo, žinokit, negaliu nesprintint. Neskubėk, įmanoma. 3 į tolį, 1 į viršų. Gerai, įmanoma yra. Čia buvo įdomus savaitės. Gerai, geltona yra vidutiniška. Ir... ir tu yra checkpointas. Turim raudoną. Up! Ir aš rip, aš išsiu kill. Nes aš čia būčiau sulėjęs į vandenį ir aš ten būčiau jau... ripperino. Gerai, kad čia yra checkpointai, yeah, come on. Come on. Kas čia yra? Jeigu neperini, spaus. Nežiūrėk čia. Oh my gosh. Jeigu neperini, spaus. Jeigu neperini per 2 kartus, gali spaus. Ok, man dabar... čia man duodas visiškai paleng... come on. Gerai, come on. Judam. Judam. Ir aš man atrodo, hebra, aš neperinu, bet aš buvau padaręs tamsėt nulis, kad būtų šviesiau. Bet man žinau, kad hebra, aš čia neperinu, man atrodo, jau skaitosi. Jep. Gerai, aš čia perėjau, gerai. Dabar einam man čia, nu come on! Gerai, aš vėl čia, ir čia tikrai aš nukrisiu. Gerai, čia gal nereik sprintint šitą vietą, gerai, čia nereikėjo sprintint. Čia tai tiktai reikia sprintint, čia nereikia sprintint. Man atsijungia monitorius, man taip kartais būna. Ir jei neperini per 2 kartus, pau. Ar čia sukčiavimas, ar... ar aš sukčiauju taip darydamas, sebra? Ar čia... buvo taisyklė, nes nuotme paklaudom, ar ne, aš nežinau, bet... perėjau, bet aš nežinau, ar čia sukčiavau aš. Pataikyk visus įmanoma ponitu. Kadangi limitas, tai šoks į žemyn. Pataikyk į visus. Tai davai, bandom šitą. Yra lava. Na, pirmas, galbūt man net nereikėjo tikėtis, kad bus vanduo. Galim bandyt, tavat. Bop. Op, čia buvo vanduo, gerai. Tęsim, neleis palisėt. Taip, ir tęsim. Čia yra checkpointas, ir čia yra juodas arba rudas, varžinau, net nebežinau. Įmanoma, tai čia 4 blokų jumpas. Ok, fancy. Op. Gerai, perėjau šitą dalį. Ok. Vėl pagalbos. Vėl? Ta prasme, nu man nereikėjo pagalbos anksčiau. Tai...
Ką aš žinau, kodėl sakai vėl. Gerai, čia biškai praskipinau. Nebekankinsiu. Žinau, aš nelabai kankinuosi. Man atrodo, ten ponis. Matau ponį. TNT labirintas. Jalo, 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 perėjau. Sveikinu. Okay. Barjerų labirintas. Ir man davė game mode. Oh my gosh. Gerai, čia žinokit, ką tik labai pasunkėjo, kadangi nematau sienų. Ir bent jau jis nėra super nežmoniškas didelis, kai buvo kažkurius šiai vienas. Toks žiauriai didžio labirintas, kuris buvo nežmoniškai didelis ir sunkus ir nematomas. Tai. Ir man atrodo, gal jau greit pereisiu, ne? Tikiuosi. Bent jau esu arčiausiai galo, kaip dar tik esu buvęs. Dar arčiau nelabai esu buvęs. Ir visgi ne, aš čia visai esu dar toli. O gal ne, gal ir ne, gerai, aš visgi atėjau normaliai. Šaunuolis. Čia yra suras ir atstauna, kaip supratau. Ir vienas, ir... Gerai, čia ne, pakalau, kad ne kažkokia ten lava. Turim vieną. Pareikia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Reikia 8. Gerai, tai turim 2 ir man pradėjo lakspaikin kažkodėl tai. Labai įdomiai. 3, 4, 5, 6, bet kaip paimti jį? Gal padarysim tokį prikolą, gal paeis. Ne, jie nesusistekino. Man reikia išgręžti šitą bloką, nes aš negaliu paimti jam redstone'o. Nu, 6, ten buvo labiau gal nepaklaida, nežinau. 7 ir 8. Gerai, turim visus, kaip surtau. Dalinkim svirtį. Ir bum. Atsidarė durys. Dėkui. Įverti. Gerai, čia buvo įčiautame mesta reklama, kurią aš ištrinsiu akivaizdžiai. Pasižiūrėk už savęs. Ok, turim ponį, turim big ass ponį. Ir dar čia yra mygtukai. Aš tai išjungsiu, nes čia reklama yra, galvodžiu. Gerai, pirmas. O, palaukit, ne, man čia reikėjo įvertint. Aš nenorėjau paspausti vienas, aš galvau, kad čia yra 10 žinučių. Aš susivėliau, nenorėjau vertinti vienu, mepą, žinokit, vertinu kokiais 7. Visai nieko, gerai. Visai nieko, ir žinokit, aš dabar norėt pažiūrėti iš tiesų, kas būtų buvę, jeigu būčiau padaręs tas pagalbas, ar čia spam pointas. Ne, čia yra. Čia yra pagalba, legit yra pagalba čia. Man kaip čia įdomiai. Davai. Nu, ką daro šitas, pavyzdžiui? Hebra, čia legit buvo pagalba. Oh my gosh, kai įdomiai padarė čia velis. Užskaitau šitą, bet aš nenaudojau. Na, aš naudojusi galbūt labiau buvų šitą vietą, bet įdomiai. Na, žinokit, einam mes prie antro mepo. Na, žinokit, mes esam prie antro mepo ir... Žinokit, man pradžia, atrodo, šitą mepo buvo biškį matyta. Ir tai yra todėl, kadangi žmogus, kuris laimėjo praeitam epizode, jis man atrodo per savaitę, nežinau, per tą patį mėnesį, man jis atsiuntė 2 mepus. Ir praeitą jo mepą sulošiau per tam video, šitą mepą žaisiu iš tam video. Aš nežinau, man taip gavosi, kad jo 2 mepą likom pačio galo, bet na čia yra to paties žmogaus, va, mantelis. Jei neklystu, jis laimėjo, va, grinai 71 epizodą, tai buvo praeitas epizodas, jei neklystu, jis laimėjo. Tai, na čia jo antras mepas iš eilės, tad žiūrėsim. Taigi sveikas atvykęs į mano antrąjį fan mepą, taisyklės. Nenaudoti keimaut pirmas, nebent bus per sunku. Negriauti blokų, gerai praleisti laiką. Jo mep, kuris tas, aišku, mantelis. Pasimk itemus iš često, o toliau spausk mygtukus. Peiliukas, Edvio šalmas, Edvio apsiaustas, Edvio treningiukas, Edvio tapkytės, prožektorius, karbonadai ir kai ištiks bėda. Gerai, užsimetam šito visą stuff. Aba. Ir jei neveikia mygtukai, pasidaryk open to LAN. Turėtų veikti mygtukai. Kaip man žinot, ar jie veikia dabar? Nu, openinau. Taigi, pirmoji žodis yra parkour, jų bus 2 lygiai. Nukritus paspaus mygtukas raudoną vilną arba parašyk kill, sėkmės. Labai įdomi. Gerai. What? Nu, realiai, aš galiu parašyti, bet nu, mepą aš tas žiauri palšus kitą praeitą mepą. Nors, aišku, tas pats žmogus ir statė. Tai, bent jau pati pradžia, tai žinokit, labai panašiai atrodo mepas į pastatą, tikrai, bet pastaras mepas, žinokit, nebuvo cancer. Jis buvo labai... Man, žinokit, jis patiko. Ir čia ir checkpoint iš tiesų yra labai normaliai. Kam ten kopia, čia aš nelabai žinau.
Wow, daug pataikiau. Gerai, esam vėl čia. Aba. Aš nemoku paspaus sprinto. Šitaip. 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 Ane? Gerai. Na, aišku, čia parkūras šį kartą pasižymi yra įvairesnis. Oba. Oba. Ir... Gerai, čia buvo dar viena kopičia. Ir fancy. Mums tinka čia pasigirsiu, yra daug checkpointų, kas yra labai faina, jis manęs nekankina. Kaip mes čia dabar šokam? Šitaip. Gerai, šitaip, šitaip. Žinau ką, aš čia nesustosiu, dėl to, kad čia galbūt reikia greičio mum. Opa, čia 4 blokų džempas ir... Gerai, čia man reikia tiksliai nesustoti šitoj vietoj. Kadangi, op, čia... Man atrodo, kad į tą man bus patogiau šokti negu į tą. Nežinau, kad tai buvo patogiau. Oba, čia tai galiu, aš ir skaudžiai susivelt. Bet nesusivėliau. Apce, sveikinu. Čia už stiklo... Dar čia tas gerai. Tai dabar yra nematomas parkūras. Nematomas parkūras, o kaip man žinot aukštyje? Gerai, jo. Aš pasirysiu spam pointą čia, kadangi aš atsirandu iš visų blogoj vietoj, ištisai. Tai gal dėl to jis nepyks labai. Aš tiesiog galiu visgi šitus gi sekt. Op! Tasme, aš su survival režime. Ai va. Kažko nemačiau iš pradžių. Gerai, šitus du bus lengva gana perai. Aišku, čia checkpointų nebus šį kartą ant tokio parkūro. Gerai, šitaip. Kur čia. Aha. Čia. Čia. Man atrodo, gerai, žinokit. Pasakysiu tiek, kad žinokit, man gana patinka šitas parkūras jo. Ta prasme, taip rimtai, žinokit, man patinka parkūras šitas. Taikinu. Dabar teks surimtyti, tavęs laukia labirintas. Manęs laukia labirintas, man davė torčią, kad būtų biškai padėjęs. Mes taip surimtėjom, kad aš to labirinto, žinau, kad visiškai neperainu. Aš gal šitoj pusėj tada reikia, nes to pusėj visiškai nieko nenuėjau. Aš judu kažkur priekį, gerai, aš iš tiesų kažkur judu. Yes! Sakomai, sveikinimai, šitai užduotį turėsiu surasti raktą ir išėjimą. Ir neklystu, tas pats buvo praeita mepe. Jo. Nors nesu tikras dabar. Bet. Iš pradžių galbūt nešokinėsiu, po to žiūrėsim kaip bus. Op, gerai, radau, gerai, išėjimą radau. Mėlyną su žmogum toj vietoj. Op, ir radau raktą. Raktas, okei. Okay. Fancy, fancy, ir buvo palaukit mėlyną su... Va, šitoj vietoj buvo durys. Na va. Dabar šiek tiek teks pasivažinėti, bravo. Imam baltą. Žiūrėdamas, ledų turi pataikyti į skylę. Gerai, mes turim pataikyti į skylę, varydami ledų ir man biškai palakspaikino ten. Aš nežinau, nuo ko man lakspaikina, visiškai neįsivaizduoju. Atsinau nuo vaizdo kortą, žymiai geresnė ir lagas padidėjo. Nežinau, žinau, kad pajaudo, bet taip yra. Ir ten labai sulėtėjau aš. Ir aš įskilęs pataikiau, kas yra gerai. Ne. Driftioras. Oba, gerai, čia nepataikiau skylę. Čia nepataikiau skylę, į sieną biškį trinamės, bet nieko. Gerai. Man atrodo paskutinis, ne? Jop, paskutinis, gerai, fancy ir viską varam čia. Netikėtina, pasmėjau, kad nukeliautum į kitą užduotį. Dropper, stengiasi laikyti į vandenį, o ne ant blokų, nebent bus per sunku. Gerai, man reikia tada kill rašyt. Gerai, bandom šitą pusę. Nope. Oh my gosh, nu, aš negaliu, kodėl dropperis toks žemas, bent duotų greičio įsibėgėt. Nu, ir come on. Pataikiau, gerai, nepaliečiu matų, ironui pataikiau, viskas dabar legit. Dar truputį parkūrą, jau parkūro buvo truputukas, tai... Tas truputukas realiai daug nepakeis. Gerai, šitaip. Šitaip. O pačiu parkūras nėra labai sunku, bet aš bijau prisikalbėti, aišku, paimkam šviesą, kad aš prisikalbėjau. Šitaip. Šitaip. Ane? Ir... Aš jau čia perėjau. Jei, šiek tiek nematomo labirinto gali būti ir šuolių. What? O, šiaip gerai, kad pranešė, kadangi tikriausiai nebūčiau pabandęs. Turbūt nebuvo sunku. Nu, nebuvo sunku, realiai. Na ką, iš jo žaidėjų turėsi pataikyti vieną teisingą mygtuką. Vieną teisingą mygtuką. 24 strėlės. Mygtukai yra neaišku. Gerai, šitaip. Nepataikiu, man atrodo.
Bandom į tą lubose esantį. Nope. Op, pataikiau, gerai, awesome, labai awesome. O tu taiklus. Šiame lygiai 3 yra 7 redstone, sudėkios ant baltos vilnos. Gerai, taigi šitas pats, kas buvo pritame apie. Jums yra 7, gerai, 3. 3. 3 radau ir neberandu. Op, tas grinai tas pats, kas buvo para... Jeigu vėl sudėks. O, nesudėgė, jie neklik, opa, vėl vienas pralavos. Gerai, 5, matro, grinėje mepą, matro, sudėgė. Vienas iš tų redstone, gerai, 6. 7. Kiek reikia man surast? 7, gerai. Net nepavydau, kaip šiai greit suradau šiasu, bet whatever. Taip, nu dabar klausimai. Pirmas klausimas. Kokia yra didžiausia planeta? Ta prasme, klausimas nėra tikslus. Didžiausia planeta mūsų saulės sistemui, ar apskritai? Ta prasme, čia tikriausiai mūsų saulės sistemui, bet... Aš kalbu smart iš tiesų dabar, ne? Skambu galbūt smart. Absoliučiai žinau, kad nieko nesimanau, spėjau šitas. Pataikiau, gerai. Klausimas. O kai yra didžiausia pasaulyje šalis Rusija? Trečias klausimas. Kas sukūrė Minecraft? Blogai parašyta, rašosi Notch. Taip rašosi. CH su užmaišiai vietoj. Microsoft. O tu protingas? So sweet. Taigi ačiū, kad žaidimo nuo antrąjį metą patikosi, tau jis patiko. Šitą vertinu, žinokį, 10. Jis buvo labai paprastas, bet man jis patiko. Žinau, šitas mantelis. Žinokit, tarsime, kur yra tokios basic mapas, žinokit, nieko įspūdingo, kur gali, žinokit, bet kas sukurt, bet akivaizdžiai protestuota, gražu ir man, nežinau, man tokia mapa patinka. Yra iki, nu, iki, bye. Eik tiesiai. Tarsime, kaip yra, nu, teoriškai, nu, pagal, gali bet kas kažką panašu sukurti, ne, tarsime, čia nereik daug skillų, tarsime, ir, bet jis apgalvojo viską, ir, tarsime, nu, pasistengė taip, ir išbandė, ir viskas gausiai, žinokit, labai fainiai. Ir vertu, žinokit, tikrai 10, man patiko jisai. Ir labai ryškios putlios lupytės. Bet gerai, aš nekai tebra, aš spėjau šiam kartu vakarskas, taigi žinokit, dėkui spėjau žiūrėt, aišku, nepamirškite balsuoti už mapą, kuris patiko jums labiau, balsuoti galite aš jau komentarų skiltyje, spausdinant nuo komentarų, kuris jums patiko labiau, ar tai pirmas, ar antras mapas, ir jo, ar tai jūs kaip balsą. Na, bet žinokit, šiam kartu vakarskas, taigi žinokit, dėkui žiūrėt, tu mi buvo dvis ir, visą gero.